Iš laiško žydams. Broliai, prisiminkite ankstesnės dienas, kada jūs apšviesti ištvėrite didžių kentėjimų kovą, tiek patys išstatyti viešam pajuokimui ir smurtui, tiek būdami bendrininkai tų, kurie tuo būdu buvo skriaudžiami. Jūs kentėjote drauge su kaliniais ir linksmai sutikote savo turto išplėšimą, žinodami, jog turite geresnį ir nenykstantį lobį. Tad nepameskite savo pasitikėjimo, už kurį skirtas didelis atlyginimas. Taip, reikia jums ištvermės, kad įvykdę Dievo valią gautumėte, kas pažadėta. Nes dar trumpa valandėlė ir ateis laukiamasis ir neužtruks. Mano teisusis gyvens tikėjimu, ir jeigu jis bailiai pasitrauktų, mano siela juo nepasigyrės. Tačiau mes nesame bailus pabėgėliai savo pražūčiai, bet laikomės tikėjimu, kad išgelbėtume savo sielas. Tai Dievo žodis. Viešpats gelbėteisiuosius, viešpats gelbėteisiuosius. Viešpačiu kliaukis gerą daryki, tai gyvensi pažadėtoje žemėje, turėsi ramybę. Džiaukis, kad garbini viešpatį. Jis tau suteiks, ko širdis tavo trokšta. Viešpats išgelbėteisiuosius. Viešpačiui savo likimą paveski, juo pasikliauki, jis padarys, ko tau reikia. Tavo teisybė leis pasirodyt kaip dienai, kaip dienovidžio grožiui tavajai teisi, tavajai teisei. Viešpats išgelbėteisiuosius. Viešpats pastiprina einančio žingsnius, jam maloni jo kelionė, nors tas sugriūva, vie neužsigauna, prilaiko jį viešpats už rankos. Viešpats išgelbėteisiuosius. Viešpats išgelbėteisiuosius ir saugo juos priespaudos metais. Viešpats juos gelbė vaduoja, laisvina juos iš bedievių, kai jie prieglobščio ieško. Viešpats išgelbėteisiuosius. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Aleliuja. Šlovė tau, Tėve, dangaus ir žemės viešpatie, kad karalystės paslaptis apreiškiai mažutėliams. Aleliuja, aleliuja. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Garbė tau, Viešpatie. Jėzus kalbėjo mokiniams. Su Dievo karalystė yra kaip su žmogumi, kuris beria dirvon sėklą. Ar jis miega, ar keliasi, ar naktį, ar dieną, sėkla dygsta ir auga, jam visiškai nežinant kaip.
Žemė savaime duoda vaisių. Pradžioje želmenį, paskui varpą, pagaliau pribrendusi grūdą varpoje. Derliui prinokus žmogus to jau imasi pjautuvo, nes pjūtis atėjo. Jėzus dar sakė, su kuo galime palyginti Dievo karalystę? Arba kokiu palyginimu ją pavaizduosime? Ji tartum garstyčios grūdelis, kuris sėjamas dirbon, esti mažiausias iš visų sėklų žemėje, bet pasėtas užauga ir tampa didesnis už visas daržovės, išleidžia plačias šakas, taip kad jo pavėsyje gali susisukti lizdą padangių sparnuočiai. Daugeliu tokių palyginimų Jėzus skelbė žmonėms žodį, kiek jie sugebėjo suprasti. Be palyginimų jiems jis nekalbėdavo, o savo mokiniams skyrium viską išaiškindavo. Girdėjote viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Žmogus beria dirbant sėklą ir miega, o sėkla auga jam visiškai nežinant kaip. Tikrai nesuklysiu, sakydamas, kad Dievo žodis tikrai turi tą galę keisti žmogaus širdį, keisti žmogaus gyvenimą. Ir va šios kelios evangelijos eilutės labai vaizdžiai palygina Dievo žodį su sėkla beriama žemė. O atsijėjas eina, beria sėklas į žemę ir laiko atėjus, jisai mato, kaip sėklos dyksta, kaip išauga į augalus. Ir vat tuo paslaptingu būdu, kaip sako Jėzus šitame palyginime, jam, šitam sėjėjui, net nežinant, visa tai auga. Taip yra iš tiesų su Dievo žodžiu. Dievo žodis gali pasiekti žmogų ir padėti jam taip pat augti viduje, dvasiškai. Žinoma, ne visada ir ne kiekviena Dievo žodžio sėkla jinai įsišaknyja. Labai daug nuo ko priklauso, kad tai įvyktų. Tai priklauso ir nuo paties žmogaus imlumo, nuo atsiverimo Dievo maloniai, nuo laiko, nuo kitų aplinkybių. Tačiau jeigu iš tiesų Dievo žodis pasiekia žmogaus širdį ir sugeba įsišaknyti joje, tai iš tiesų vyksta nuostabūs dalykai to žmogaus gyvenime. Žmogaus gyvenimas pradeda keistis. Galbūt ir jūs galit prisiminti Dievo žodį, kuris yra pasiekęs jūs, arba jūs kažkaip tai yra keitęs, kaip tas Dievo žodis galbūt jums įstrigo klausant mišiose, dalyvaujant rekolekcijose, ar asmenės maldos metu, ar galų gale kažkokios konferencijos metu, ar kito žmogaus liudijimo metu, tas Dievo žodis kažkaip prasimušė į jūsų širdį. Dievo žodis ypatingų būdų mums nesuvokiamų, nesuprantamų, jis tikrai turi galę pasiekti žmogų ir keisti jo gyvenimą. Gydyti tiek žmogaus širdį, tiek sielą, tiek kūną, padėti kovoti su savo silpnybėmis, su nuodėmėmis, pradėti galų gale melsis ar dar labiau ieškoti Dievo, dar labiau jo alkti. Tai Dievo žodis turi šitą galę. Jeigu sunku tai suprasti, galbūt iš tiesų dabar yra tas tinkamas metas, ta Dievo žodžio sėklai įkristi į mūsų širdis, arba galbūt melstis ir ieškoti galbūt patiems kitų būdų, kaip pasiekti kitų žmonės, pasiekti jų širdis. Bet tam, kad tai įvyktų, iš tiesų reikia leisti pirmiausia žmogui, kad Dievas tai veiktų, kad Dievas per jį darytų šitos darbus. Mes šitą vakarą galim ir pagalvoti apie šitą paslaptingą Dievo žodžio veikimą, kuris gali žmogų keisti, gali žmogų dvasiškai auginti, jį praturtinti. Jeigu nėra taip galbūt lengva atrasti savo gyvenime panašių pavyzdžių, mes visada galim pažvelgti į šventuosius. Dykumos tėvai
pirmaisiais amžiais jie net neturėjo švento rašto, kokį mes turime. Kai kas iš jų netgi teturėdavo tik tai vieną kitą eilutę, nusirašę ant skiautės popieriaus. Ir tas Dievo žodis juos maitindavo. Tas Dievo žodis jiems padėdavo ištverti vairiausios išbandymus dykumoje ir išbūti tą laiką. Kartais užtenka tik tai kelių Dievo žodžio eilučių, kaip ir šiandien šita trumpa eilutė apie dirbant beriamą sėklą ir kaip jinai auga, žmogui net nežinant, gali mus pasotinti ir mus sutvirtinti. Ir galime duoti savo vaisių iš tiesų kantrumu, duoti vaisių, auginti savyje, savo širdyje tuos šventumo daigus ir maitinti, sotintis Dievo žodžiu. Viešpatie, dėkojame tau, kad tu nepaliauji sėjęs į mūsų širdį savąjį žodį, sėjęs į mūsų gyvenimus savo šventą žodį. Dėkojame tau, Viešpatie, už tai, kad tu keiti mūsų gyvenimus, vaduojimus, išnuodėmis, stiprinimus, vedimus šventumo keliu, įkvėpimus. Viešpatie, naudok mus savo planui, savo valiai. Viešpatie, siek savo žodžių sėklą į mūsų širdis, į mūsų artimųjų širdis, į mūsų gyvenimus ir padėk mums, Viešpatie, būti tavo paslaptingo to veikimo liudininkais. Jėzau, pasitikime tavimi. Amen.